Sveiki, gyvi. Prezidentas pasitikė visomis svarbiausiomis valstybės institucijomis ir neturi informacijos, kuri leistų suabejoti jų patikimumu. Šios tarnybos yra itin svarbios identifikuojant Lietuvai nedraugiškų valstybių veiklą ir apsisaugant nuo jų įtakos šalies gyvenimui. Prezidento nuomonė, įrodymais nepagristos informacijos skleidimas turėtų būti traktuojamas kaip bandymas diskredituoti svarbiausias institucijas, o siekis mažinti visuomenės pasitikėjimą jomis kelia pavojų šalies valstybingumui ir šalies saugumui. STT bei Generalinė prokuratūra buvo informavusi prezidentą apie įvykdytą tyrimą bei pristatė jo rezultatus. Jų vertinimu tyrimo metu nebuvo nustatyta, kad yra nusikaltimo sudėties. Visų svarbiausių šalies žvalgybos bei specialiųjų tarnybų veikla yra griežtai reglamentuojama įstatymais ir kitais teisės aktais, tačiau tikrai verta diskutuoti apie šių institucijų veiklos reglamentavimo saugiklius, na, pavyzdžiui, ombudsmeno institutą, kurie leistų dar labiau padidinti visuomenės pasitikėjimą jomis. Ar prezidentui arba jo, kitaip sakant, būnant kandidatu, buvo žinoma tokia informacija? Ši informacija prezidentui buvo suteikta jau einant prezidento pareigas. O iš jo rinkimo štabo kas nors žinojo, prašė, kreipėsi į VSD? Na, aš kaip ir minėjau, ši informacija tai yra STT ir Generalinė prokuratūra. Informacija apie vykdytus tyrimus suteikė šalies prezidentui, tai reiškia einant jam šias pareigas. Perklausiu, ar prezidentas, būdamas kandidatu arba jo komandos nariai, kreipėsi į VSD prašydami atitinkamos informacijos? Ne. Ar nemano prezidentas, kad vertėtų dabar atlikti dar vieną tyrimą, išsiaiškinti viską? Prezidentas pasitikė institucijomis, pasitikė jų darbu, dvi institucijos atliko tyrimą, nustatė, kad nėra nusikaltimo sudėties, pristatė šiuos rezultatus prezidentui, na ir prezidentas neturi informacijos, kuri leistų arba įtakoti jo nepasitikėjimą šiomis institucijomis. Tai ko verta šiandien pasirodžiusi medžiaga informacija? Na, aš tik tai pakartosiu, kad prezidento vertinimui įrodymais nepagristos informacijos skleidimas, jisai neprisideda prie šalies ir visuomenės pasitikėjimo institucijomis. Aš kitų klausimų. Vertinant tą kontekstą, šių dienų kontekstą, kalbant apie koronavirusą ir apie ministerijos ministro, sveikatos apsaugos ministro pasirašytas rekomendacijas vengti viešų renginių ir nesilankyti juose, kodėl prezidentas priėmė tokį sprendimą važiuoti į vieną masiškiausių renginių, vykstantį uždaroje patalpoje į krepšinio rungtynes? Na, aš pakartosiu turbūt, atsiprašau. Pakartosiu, kad prezidentas pasitikė visomis svarbiausiomis institucijomis, lygiai taip pat jis pasitikė ir visuomenės ekstremalių situacijų valdymo centru bei jo rekomendacijomis. Viena rekomendacija buvo varžybų organizatoriams imtis priemonių, kad varžybos būtų saugios, kad nebūtų sudaromos sąlygos plisti virusui, mūsų žiniomis taip ir buvo. Na ir kita rekomendacija buvo tiems asmenims, kurie ar lankėsi rizikingose šalyse, arba turi tam tikrų sveikatos sutrikimų, taip pat nesilankyti masiniuose renginiuose. Prezidentas yra puikios sveikatos, jis nebuvo išvykęs nei vieną iš minimų šalių, todėl apsilankė šiuose varžybose ir taip pat jis galvoja, kad geros emocijos yra labai svarbu, lygiai taip pat kaip ir įvairios higienos priemonės, poilsis, sveika mityba, vitaminai, jos prisideda prie imuniteto stiprinimo ir prie būdų, kaip užkirsti viruso plitimą Lietuvoje. Tai jeigu galima dar grįžtume prie to klausimo, vis tik ar ta informacija, kurią gavo iš STT ir Generalinės prokuratūros, ją vertinus prezidentas mato, kad galbūt vis tik buvo pasinaudota, jie galbūt padaryta įtaka rinkimams ar kitiems politiniams procesams? Na, aš tik pasikartosiu, kad tų institucijų vadovai prezidentui pristatė to tyrimo rezultatus ir jie parodė, kad nusikaltimo sudėties juose nėra. Todėl nėra jokio pagrindo prezidentui nepasitikėti žvalgybos institucijomis. Ir dar, kad vėl perklausiu, ar tai nesusiję, sakykime, ar ne iš Nausėdos rinkimo štabo buvo ta iniciatyva, kreiptis į VSD. Aš jau atsakiau tą klausimą. Ačiū labai.